Вітання, мано Ірак і Сако, русай, родственна душа, чи португальський. Вітання, кип сякась, кип гівянімо сейна? Люкс, ну мато, как... Ар бегар пристабдіїв? Не, нормально, віска сікста, мато, от покал мані. Герой, отродав, гражі стора, талентинга, дача четвротинга. А ширгі сагав, кат мотеру продас іра... Акісе. Кіквіна васара юс проляйдзіте шлагерю, галіма сагіт, Лietuvos шлагерю, состіній Палангой, таип? Таип. Ten jūs visada galima sutikti. Aš ten vadinuosi dabar dainuojantį statulą, jeigu ką, turiu pravardę. Sakė, dainuojantį statulą. Tai aišku, kam ten vaikščiat? Nu, taip. Ne, čia todėl, kad nei karto nenukritot nuo scenos. Jo. Kiekvienas... Užtat nelipsiu dabar, nei už ką, nei už ką. Kiekvienas šio laikinis muzikantas turi krist nuo scenos. Koks labai fainas toksai buvo. Kokie metai tavo buvo šlagerių, kada tu tapai karalienė? Jei, 7 metai gal, man atrodo. Nu gerai, tegul būna 6-7. Jis atidainavo. Va, papasakau. Ir išėjo. Į jau dainuoti į savo restoranėlį Basanavičius. Dabar ją išrenka ir sako, išrinko Katunskytę. O kur Katunskytė? Dirba. Nu, vienu žodžiu, Katunskytė dirba. Visi puolė ieškoti, greitai ją atveda. Ir išeina Vitalija. Ne, svarbiausia, aš pabaigti biurdį, aš mirš, ką sakai. Svarbiausia, aš atidainavau, nu aš, pavyzdžiui, ten tik tai nuėjau, kad pasirodyt, kad Lietuvoje tokia mergička yra, tokia, žinai, va, ne visai tokia prasta, kurią dar galima žiūrėti ir klausyti šiek tiek. Aš atlikau savo pareigą, nu išėjau į darbą, išbėgau dainuoti. Įsivaizduok, kad aš savo kavinukį dainuoju, atbėg toks vaikinuks. Sako, ponia Vitalija, greičiau į mašiną sėdėt, sako, jūs vasaros estradoj laimėjot prizą iš lagerio karalienės. Sako, ką čia pezi nesąmonės? Ir vėl toliau, kiubela koza. Natūriatų solę. Jis man sako, nebedainuok, važiuojam. Atstok, jubėla koza. Salė ploj, galvoj, kad čia toks numeris. Jis man atėmė mikrofoną, sako, aš nesuprantu, ar jūs nesuprantat, ką aš jums sakau. Sako, jūs laimėjot. Sako, kur vaikelė, aš ant ko laimėjau. Sako, nu, jis sako, važiuojam į vasaras estradą. Daugiau mano saksofonis kolega Remigijus, sako, nu, tu baig barius, ar gal iš tikrųjų. Daugiau aš jį žiūriu, sako, tu čia nešposauji. Nu, Jėzus Marija, sako, salė, ovacijas, plojiš, lauk. Jūsų. Tai žinokit, iš ketvirtą kartą aš patikėjau, daugiau sakyk toliau, atsiprašau. Bet jinai svarbiausia, išėjo į sceną ir sako, brangų žiūrovai, aš padainavau jums, taip, jūs man paplojot. Ir aš išėjau į savo darbelį. Nu, ko jums nori dabar? Savo darbelį žmogus išėjo. Be abejo, Vitalija, mes prašysime jūsų padovanoti mums kokią nors dainą. Kokia tai būtų daina? Ta, aišku, geriausias temas, žinot, neištiekančios apie meilę. Romanas Kruizė. O, nu kągi, plojimai pasitikime Vitaliją Katunskytę. Petra Gražulį, gražaus jubilėjaus progą sveikina gražus kelių policijos kolektyvas ir dovanoja jam kelionę gražių kruizinių laivų. Pasisekė, rupužė. 50 kartų viršėjęs greitį Petras tapo mūsų skyriaus lojaliausių klientų, džiaugiasi pareigūnai ir skiria jam šias eilės. 50 kartų, tai labai nedaug. Kai pasieksi 100 mūsų laiško lauk, užpildyki kuponą ir išsiūsk paštu. Baudai gausi nuolaidą su garbės raštu. Ir grįž dar meilė, tik tai tu patikėk į ją.